Sveiki, mano vardas Rimantas ir mes prieš tai vaizdo įrašuose jau pilnai išnagrinėjome pirmus 5 etinius ir moralinius jogos principus pavadinimu Yama. Ir dabar mes toliau tęsime nagrinėti principus, dabar priėjome prie Niyamos, o Niyama tai yra dar 5 savidisciplinos principai, tai yra tam tikros rekomendacijos, padedančios pasiekti mūsų vidinę harmoniją. Ir jeigu, pavyzdžiui, Yamos principai, jie yra nukreipti į tai, kad sukurti harmoniją su išoriniu pasauliu, tai Niyamos principai yra būtent apie tai, kad sukurti harmoniją su, na, su mumis pačiais, galima taip pasakyti. Ir pirmoji iš Niyamų, jinai vadinasi šaučia, iš sanskrito išvertų šaučia reiškia švara, ir čia turime mintyje švara tiek fizinio kūno, fizinės aplinko švara, tiek mūsų sąmonės švara. Jeigu pradedant nuo mūsų, pavyzdžiui, kūno švaros, tai yra principas šitas apie tai, kad mūsų fizinis kūnas jisai turėtų būti švarus tiek išoriškai, tiek mūsų vidus, pavyzdžiui, vidiniai organai, tiek tarkim žarnynas, tiek tarkim kepenis, tiek tarkim minkstai, plaučiai, kad jie tam, kad tinkamai funkcionuotų, jie turi būti švarus. Ir tam, kad pasiekti tam tikrą vidaus švarą, galima naudoti šatkarmas. O šatkarmas tai yra organizmo valymosi technikos. Jeigu parašysite į paiešką šatkarmos arba šatkarmas, tai tiek lietuvių kalba informacijos yra šiek tiek, tiek anglų, tiek rusų kalbomis tikrai daug informacijos rasite apie tai, kokios yra technikos, kaip ten ką galima išsivalyti ir panašiai. Tikrai įdomus ir įdomi ir vertinga labai tema. Tai vat šitas šaučios principas, jisai tiesa ne tik apie tai, kad mūsų va, tas kūnas būtų, bet lygiai taip pat, kad ir mūsų aplinka, pavyzdžiui, vieta, kur gyvename, kad jinai būtų švari, kad mūsų apranga jinai būtų švari, kad mūsų maistas, kurį mes valgome, kad lygiai taip pat būtų švarus. Dabar čia yra vienas įdomus dalykas, kartais būna žmonės išgirsta, kad va, yra toksai principas ir dabar viskas. Jau ten švara turi būti visur, ten totali ir, na žodžiu, ir žmonės prieina iki tam tikro tokio kraštutinumo ir jie pradeda vat, visą savo laiką, mintis, dėmesį, energiją skirti tik tam, kad jie būtų ten jau švarus, švarus, švarutėliai, švarutelaičiai. Ir vat vis tik čia vertėtų ieškoti tam tikro aukso viduriuko, todėl kad jeigu mes skirsime visą savo mintis, visą savo dėmesį, visą savo laiką, visą savo energiją tik tam, kad mūsų kūnas būtų švarus, o vis tik kūnas tai yra instrumentas viso labo, kuriuo na, verta daryti kažką vertingesnio ir prasmingesnio, tai vat dėl to reikia prieiti prie šito principo adekvačiai vat iš tos fizinės pusės. Dabar kitas momentas informacinė švara. Šaučios principas apie tai, kad tai, ką mes dedame į save, tai, ką, kokioje aplinkoje mes esame, kad tai būtų švaru. Duodu pavyzdį, įsivaizduokite, kad einate į darbą, kur aplinkui jūs vien, na, tarkim, materialistai visi, kur ten vien tik galvoja, ten kaip uždirbti daugiau, kaip, nu, žodžiu, jiem tik tas domina, jiem ten, jų ten visiškai nedomina, nei kažkokie ten, nei kažkoks ten tobulėjimas, nei kažkokia savišvieta, ne, jiem ten, nu, žodžiu, materialistai tiesiog. Tai dalykas tame, kad būdami tokioje aplinkoje, jūs periminėjate tos aplinkos poelgius, tos aplinkos pasaulėžiūrą ir kas gaunasi, jūsų vidinis pasaulis pradeda užsiteršinėti. Tai va čia tas principas šaučios apie tai, kad tai, kur mes esame, kokioje aplinkoje esame ir ką dedame į save, kad tai turėtų būti švaru, nes taip ar taip mes periminėjame vieni kitų tam tikras, na, pavadinkim taip, įpročius, savybės. Čia žinau, kaip tas pavyzdys, pasakyk, kas tavo 5 draugai, pasakysiu, kas tu. Tai čia vat apie tą patį, kad mes būdami su kitais, bendraudami su kitais, kalbėdami su kitais, kažką ten spręsdami kažkokias užduotis, uždavinius, iššūkius kažkius, mes bendraujame ir keičiamės vidiniais pasauliais. Ir kuo tie vidiniai pasauliai yra, na, labiau, pavyzdžiui, švaresni, tuo ir mūsų pasaulis tampa švaresnis, jeigu tie pasauliai yra labiau užteršti, atitinkamai ir mūsų pasaulis pradeda užsiteršinėti. Yra tokia istorija, čia kaip gal pusiau anekdotas, bet gal tai ir tikra istorija, negaliu to patvirtinti. Atvažiuoja europietis į Indiją ir nuvažiuoja prie Šventos upės Gango ir ten, žinot, sėdė toks sadhu. Sadhu tai
Na, pavadinkim paprastai žodžiais praktikas. Praktikas, vienuolis. Ir tas europietis klausė praktiko. Sako, o tai klausyk, tai jeigu įlysiu į gangą, tai mano visas nuodėmes nuplaus. Ir tas atchus sako, taip, kai įlysi nuplaus, bet kai išlysi, jos vėl užšoks ant tavęs. Tai va čia va, irgi va, toks įdomus momentas, kad neužtenka kartais, žinot, vieną kartą ten paimti ir ten išsimaudyti kažkokioje ten upėje. Ar... Mintis tame, kad verta palaikyti visada ir pastoviai tą savo, na, tinkamą būseną, tinkamą būvį, pavadinkime taip. Ir čia visada dera stebėti savo informacinį srautą, kuris pas mus patenka. Todėl, kad va, tas informacinis laukas arba tas informaciniai tie dalykai, tai čia lygiai taip pat yra ir filmai, serialai, muzika, laikraščiai, spauda, žurnalai. Nu, žodžiu, visa, galima apibendrinti juos pažodžiu medija, bet tai ne tik medija. Tai, kas patenka pas mus informaciniais šaltiniais, kad tai vis tik reikėtų filtruoti apie tai, kad tai, kas patenka pas mus, kad tai būtų tam tikra. Na, tam, kad pas mus išliktų va ta vidinė švara, reikia stebėti ir žiūrėti, kas pas mus patenka. Todėl, kad viskas, ką mes skaitom, matom, žiūrim, girdim, uodžiam, visa tai išsisaugo mūsų vidiniam pasaulyje ir paskui tai, kas išsisaugo mūsų viduje, tai pradeda realizuotis per mūsų gyvenime. Tai reiškia, jeigu, pavyzdžiui, atkreipkite dėmesį, būna kartais žmonės, jie na, labai, pavyzdžiui, daug žiūri, na, tarkim, čia duosiu pavyzdį, tarkim, daug labai žiūri ten kokių nors, nu, daug žiūri televizijos, pavyzdžiui. Ir realiai su juo pradedi šnekėti ir tu kalbi ne su tuo žmogumu, o tu kalbi su tais šablonais, kurie buvo, na, tame televizoriuje, kurie kalbėjo tame televizoriuje. Ir vat dėl šitos priežasties ir verta palaikyti tą savo vidinę švarą, kad todėl, kad tai, ką mes girdim, tai, vat, kas ateina per jusles, tai paskui per mus reiškiasi į išorinį pasaulį. Ir žinot, būna kartais žmogus sako ten, aš noriu to, man patinka tas, arba aš manau, kad ten yra taip, arba aš ten galvoju, kad, nu, va taip sako. Ir tai yra ne visai taip, kad žmogus, kai sako, kad aš kažko noriu, tai tai yra ne visai taip. Todėl, kad, todėl, kad per žmogų pasireiškia tai, kas yra įdėta pas jį vidiniame pasaulyje. Pavyzdžiui, tam tikrą kažkokį įprotį jūs susiformavot neigiamą ir jis per jūs veikia į išorinį pasaulį. Ir, pavyzdžiui, tam, kad dasikapstyti iki savo ten tikrųjų norų, savo tikrųjų ketinimų, kurie jie yra. Ir jeigu tai, pavyzdžiui, grubiai, na, ir tam, kad dasikapstyti iki jų, tai, na, reikia paplušėti. Ir, o tie tokie, vat, paviršutiniai, žinote, ten aš noriu, man atrodo, tai galima atsekti grandinę. Kada, vat, pirmą kartą išgirdau, vat, tą mintį, kad, vat, man atrodo, kad čia, vat, kad čia aš noriu. Nors ten, pavyzdžiui, gal pamačiau kažkokią reklamą, reklama parodė paveiksliuką, kur pasakė, kad vo ten kažkas yra vat, gražaus. Ir, pavyzdžiui, man užstringa galvoje, kad aha, va ten vat, man parodė ir dabar tai atrodo, kad mano nuomonė. Bet čia visiškai ne mano nuomonė, o čia vat, man kažkas parodė paveikslėlį ir dėl to aš dabar galvoju, kad tai yra mano nuomonė. Bet žodžiu, jeigu taip labai grubiai pasakius, tai pavadinkime taip, kad mes esame. Kad mes esame siela, siela veikia, čia labai labai taip grubiai, labai primityviai. Kad tarkim mes esame siela, siela jinai veikia per mūsų protą, eina grandinė tokia, ir mūsų protas veikia per mūsų jusles. Tai įsivaizduokit, jusles, tada protą dar reikia atimti. Ir vat, kad iki tos sielos daeiti, vat kas ten iš tikrųjų, vat, mūsų tie vat, vidiniai kažkokie poreikiai, kažkokios mūsų vidinės realizacijos arba tos priežastys, kodėl mes čia iš viso pasirodom, tai jos yra gerokai giliau. Ir kuo gaunasi bėda tame, kad kai mes vat, to informacinio lauko visiškai nesekam ir kai dedame bet ką į save, čia įsivaizduokit, kaip yra kopūstas,
Vat, kopūstas geras pavyzdys. Ir kopūstas yra daug šitų tokių sluoksnių. Pavyzdžiui, didelis tokio dydžio kopūstas. Ir tam, kad dasikapstyti iki jo pačio to centriuko, reikia nuiminėti vieną, antrą, trečią, ketvirtą, penktą, šeštą, septintą. Nu ir ten taip daug sluoksnių. Tai vat, kažkas panašaus vyksta ir su mumis. Kuo pas mus daugiau tų tokių prikrautų sluoksnių, tuo mums sunkiau daryti iki savo vidaus. Todėl, kad tie sluoksniai vienai par kitaip pasireiškia. Ir čia, žinot, pavyzdžiui, būna, tarkim, vaikystį kokią nors dainą išgirsti, ir paskui praeina ten 20, 30, 50, 80 metų, 100 metų praeina, pavyzdžiui, išgirsti vat, kokią nors ten dainą, arba išgirsti kokią nors istoriją, galbūt būna pajūti kažkokį kvapą, arba, na, žodžiu, kažką, vat, kas susijęs su jūslėm. Pavyzdžiui, nu, vat, vėl, paimkim tą pavyzdį, išgirsti kažkokią dainą, ir realiai nesvarbu, kiek metų praeina, tu tą dainą gali, ten, paimi ir paniuniuoji ten, arba paimi ir atkartoji kažkius žodžius. Tai čia vat apie tą patį, kad ką mes įdedame į savo vidų, tai yra pas mus viduje, ir tai yra tam tikras papildomas, na, pavadinkim taip, sluoksnis, kuris neleidžia mums daryti iki mūsų vidaus. Tai kuo mūsų organizmo vidus, organizmo, ne tas gal žodis, kuo mūsų vidus jisai yra labiau užterštas, tuo mums sunkiau daryti patiem iki savęs. Čia lygiai tas pats, kad žiūrėti, žinot, į pasaulį per, tarkim, yra kažkokie akiniai, ir tie akiniai yra su filtru, na, kurie laužia vaizdą, na, tam tikrų būdų. Na, tai va čia va tas pats. O tas filtras tai yra skirtingi mūsų kažkokie įpročiai, skirtingi šablonai, kurie yra įdėti į galvą ir, nu, vat, šitie vat visi dalykai. Tai žodžiu, šaučia tai apie tai, kad mūsų ir informacinė, ta informacija, kuri patenka pas mus, kad jinai turi būti atitinkama ir adekvati. Ir dalykas tame, kad, pavyzdžiui, kas vat padeda? Kas vat padeda išlaikyti tą mūsų švarų vidų? Visada labai gerai padeda bendra minčiai. Žmonės, kurie galvoja apie panašius dalykus, žmonės, kurie gyvena panašių būdų. Todėl, kad kai susijungia bendra minčiai arba susieina kažkokiu būdu, jie bendraudami, vat, palaikydami tą kažkokią vidinę būseną, palaikydami tam tikrą vidinę kažkokią harmoniją, jie skleidžia ir tuo dalinasi. Ir dalykas tame, kad, pavyzdžiui, kai vienam žmogui, kuris, pavyzdžiui, pradeda ten gilintis, kažko ieškoti, gilintis į kažką yra gerokai sudėtingiau praeiti visą šitą kelią. Tai va, tai aplamai vat, bendrai rekomenduoja, kad bendraminčiai tai yra tie, kurie labai gerai padeda palaikyti tą, na, vidinę tinkamą būseną. Dar yra vienas iš vat, tokių šaučios, būtent šito principo traktuočių, kad tai yra tam tikra vidinė švara ir tam tikras vidinių ydų pašalinimas. Pavyzdžiui, neišmanimo pašalinimas, pykčio pašalinimas, geidulingumo pašalinimas, godumo pašalininkas, pikta žodžiavimo pašalinimas ir panašių atitinkamų dalykų. Įdomus dalykas su šita nijama, su šita būtent su šiaučia yra tame, kad kuo mes, nu vat kaip tas kopūstas, kuo mes labiau išsivalome, tuo mes labiau atsiskleidžiame, tuo labiau atsiskleidžia mūsų tas vidinis potencialas, kuris yra įdėtas mūsų viduje. Ir kartais būna tokių dalykų, kad, pavyzdžiui, kai žmonės pradeda užsiiminėti jogą, jie tiesiog pradeda užsiiminėti, pradeda gilintis, pradeda praeidinėti kažkokius etapus gyvenimo. Nu, susiję kartu ir su praktika. Ir jie staiga paima ir atranda, kad pas juos yra išlenda tam tikri kažkokie tiesiog neįtikėtini talentai arba neįtikėtini kažkokie gebėjimai, apie kuriuos jie seniau net nežinojo. Yra toksai vienas, nu va čia vat kaip palyginimui, tai vat įsivaizduokite, žmogui kokių 40, pavyzdžiui, metų, čia dabar tik tais kaip pavyzdys, žmogui kokių 40 metų, jis niekad nematęs rankose gitaros, jam kažkas duoda gitarą į rankas, o jis paima ir užgruoja ten kaip nežinia kas. Nu vat, paima vat ir atsiskleidė vat tas vidus. Tai va, tokių pavyzdžių jų tikrai galima būtų rasti daugiau. Visa tai susiję su tuo, kad kuo mes nuimame daugiau nuo savęs tų sluoksnių, tai yra kuo vienas atkrenta, kitas, trečias, ten ketvirtas ir panašiai ir panašiai, ir kuo mes labiau dainame į tą savo, iki to savo vidaus arba artėjame kuo arčiau vidaus,
tuo yra tenais tikresni atsakymai, tuo tenais yra tikresni pasirinkimai. Ir, na, vat ir tame gaunasi viso šito principo esmė. Palaikyti tam tikrą vidinę, palaikyti ir kultivuoti tam tikrą tiek išorinę savo fizinio kūno aplinkos švarą, tiek vidinę sąmonės informacinę švarą, kuri atkeliauja iki mūsų. Ir tai yra vat, dar vienas principas, tai yra pirmasis. Savidisciplinos pirmasis principas, kuris kalba apie tai, kad kuris vadinasi švara.